Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai. Mes tęsime tiesioginę transliaciją iš Kėdainių, kurią pristato CTB Imu ir važiuoju į Žagarą. Vėl gerai, perdavimo linija žaidžia Belgas ir čia ta mikro dvikova ir Lambrecht atėjimas iš viršaus. Ta veidu į krepšį, bando per jėgą apeiti Lavrinovičių ir pelno du taškus iš pokrepšio. Bus nelengva, Danieliu. Bandė patikrinti ten backdoorinę situaciją Kazakauskas. Labai gerai mato aikštės šis klaipėdietis. Čia Runkausko trys taškai. To, sakykim, idealaus varianto užbaigti ataką Gargždiškiai. Štai taip, pasiutpolkės. Danieliu ekipa, Davisonas. Žaidžia su OU. Pats iki galo, Bradas Davisonas, dupsis praleido be krepšinio Dylanas Washingtonas. O Runkauskas smeigia antrą savo tritaškį. Britanijos rinktinę. Geras perdavimas, nežiūrint tenais iš Valinsko pusės ir dar kartą baudžia dupris. Prižiūri į Žagaros, čia gražus tašio perdavimas ir dar daug Giedriaus Staniulio taškai. Tai apsidairo, kantriai lenda po krepšiu. Ir vėl gerai vaikšto kamuolys iš Gargždų pusės. Šia laisvė snaiperio Ruikio metimas. Ideali situacija, kurią, aišku, Kazakauskas visgi ataką kūrė. Dabar jau Kėdainių ekipa, Arturas Žagaras. Ir kaip kūrė. Ir kaip kūrė. Koks geras judesys Žagaro, koks geras perdavimas. Ir dėjimas iš viršaus, vos nenulaužė lankų. Šūvis. Čia žmonių pranašumą turi 4-3 Kėdainiai ir kaip akrobatiškai pralenda tenai Žagaras. Fanų klubo. Taip, ultras. Osbornos irgi demonstruoja savo gebėjimus. Ir demonstruoja. Pagavo kamuolio Lavrinovičius. Osbornas kaip greitai atsidūrė varžovo baudos aikštelėje. Net sunku patikėt, kad čia tas pats žaidėjas, kuris sezoną pradėjo Prienuose. Gera high-low situacija, du taškai supražinti iš Lambrechto pusės. Komandos rotacijoje. Edonickaus auklėtinis. Puikiai pralenda po krepšių Žagaras, prisidengia kūnų. Epizodas, Davisonas. Aliupas. O. Dar du Šarūno Beniušio taškai, šešiau. Lavrinovičius nugarai krepšį, kerta Žagaras, du taškai su pražanga. Perėjo į ataką. Pažiūrėkit, kaip Stašys tenais yra prilipęs prie Žagaro, bando neutralizuoti Latviją. Visada žvilgtis. Vienas į aikštelę, kitas į Latviją. Liūdininkai Žagaras šiandien, nors ir turi mažesnį skaičių taškų, tikrai neatsilieka efektingumu. Ir Girdžiūnas tuomet sužavėjo. Geras perdimas Staniuliu po krepšiu ir du taškai iš du prieš du situacijos. Linkėjimai Rokui. Dualą tenais priekyje, čia bus dėjimas iš užšaus. Ule. Vyšnaitė ant torto. Kovojo kamuolį. Ir dualą atlieka metimas su sirena, jis netikslus, bet tai yra viskas. 99-92 Kėdainių Nevėžis OptiBet įsirašo savo šeštąją pergalę šiame sezone.